Prezidento rinkimai antras turas. Vakar padariau tiesioginę transliaciją ir iš pasirodžiusių komentarų ganėtinai nemažas kiekis žmonių, matau, visai nesupratote esmės, kodėl aš kviečiu ir netgi labai prašau sudalyvauti antrame ture ir panaudoti savo balsą prieš konservatorius. Problema tame, kad mes turime tik tai du kandidatus, Nausėdą ir Šimonytę, ir jie abudu yra negatyvus ir kenksmingi Lietuvai. Tačiau, nesant kito pasirinkimo, daug žmonių nutarė, koks skirtumas, leisime tekėti upiai savo vaga. Blogai, kadangi šiais metais dar dveji rinkimai mūsų laukia. Dar Europarlamentas, tas neokomunistinės sąjungos parlamentas, kuriame mes turėtumėm turėti savo balsą, ir dar Seimo rinkimai, ar ne? Nausėda, kiek matėme, yra ganėtinai toksai ar lankstus, ar palankus, jį galima paspausti, o Šimonytė pakankamai arogantiška. Tai dabar atkreipiu visų dėmesį, kad jeigu mes nesudalyvausime antrame ture, tikrai bus apversta ir tikrai bus stipriai suklastoti rinkimai tam, kad Šimonytė gautų pirmenybę. Ir jeigu Šimonytė, o jinai yra konservatnikų kandidatė, jeigu jinai užims prezidento postą, tai netgi laimėjus Seimo rinkimuose daugumai, jeigu dauguma Seimo rinkimų bus tautos pusėje, Šimonytė bus prieš. O štai Nausėdą dar galima palankstyti. Ir bet kokio atveju tai didelis antausis būtų, jeigu Šimonytė negaus prezidento posto, didelis antausis konservatoriams, vatnikai, konservatnikai, tas ant to žinokite. Tie stengiasi karą padaryti, jie grinai Kremliaus naudai dirba, kad tik Kremlius ateitų ir čia pasiimtų Lietuvą. Tai atkreipiu visų dėmesį. Mes turime dabar suduoti antausį konservatoriams, duoti jiems suprasti, kad netokie jau jie stiprus, užtenka jau jų valdymo, paskiau Seimo rinkimuose ir dar Europarlamento rinkimuose. Visose trijose vietose, jeigu konservatoriai negaus pirmenybės, štai tada tauta bus parodžiusi viską, ką gali. O tiems, kad sakote, jau čia vis tiek, nieko gero ir taip toliau. Na, jeigu jau jūs esate tokie nuleistarankiai, ir jau tingite pakelti savo subinę, kas dažnai būna nuo sofos, tai ir kariaukite internete, bet kitų nenegatyvinkit. Rašykit, aš tenai galiu nušauti, aš ten dar kažką galiu. Rašykit, kariaukit internete, kiek tik norite, bet neskatinkite nuleisti rankų kitų. Čia yra labai svarbus dalykas, nepasiduokite nuleisti rankių virusą. Virusas labai užkrečiamas. Na ir dar suverenai, kaipgi be jų. Jie apskritai sako, nedalyvauti šitam žaidimui ir taip toliau. Brangus suverenai, jūs ir nedalyvaukite, jūs įkurkite savo bendruomenę, atsiskirkite, pasidarykite savo tą atskirą teritoriją, žemdirbystę, mokyklytę kažkokią tai savo vaikučiams. Fainai, galbūt netgi aš prisijungsiu, ne galbūt, greičiausiai aš prisijungsiu prie jūsų. Tai yra labai gerai. Bet sakyti kitiems, kurie nėra suverenai, kad neduokit savo balso, niekam tikęs variantas, kadangi kiekvienas iš jūsų, brangus suverenai, turėkite omeny, kad Šimonytės ir konservatorių žmonės ateis balsuoti. Mes neateisim, o jie ateis. Ir štai tada bus tikras pralaimėjimas. Taip kad neskatinkite kitų pasiduoti. Neskatinkite kitų nuleisti rankų. Nepasiduokime. Mane smaugia ir ekonomiškai, ir morališkai, ir emociškai mėgina ir per komentarus, ir blokavimus, ir baudas visokias už pasipriešinimus pareigūnams. Viską klijuoja, kurpia bylas. Antanui Kandrotui irgi dabar čia, kaip tik, nežinau, jeigu vakar stebėjote, transliacija buvo ar ne, iš oro kurpia bylas. Bet mes kovojame, mes stengiamės. Ir mes nenorime, kad jūs skatintumėte pasiduoti. Skatinkime vieni kitus kovoti. Ir kovoti ne tik internete. Pradžiai savo balsais, o toliau žiūrėsime. Tai tiek.